Mhm. Gerai. Prasidėjo įrašas ir mes šiandien patyrinėsime dar vieną projekciją, šįkart mano. Tai čia ji buvo visai neseniai, savaitgalį, anksti ryte, 5:30. Aš atsibudau ir pajutau, kad yra tinkamas metas projekcijai. Nebuvo to klasikinės patirties, kai aš iškylu iš savo kūno ir išsiridinu. Tai buvo iš karto perėjimas į vaizdą. Aš pradėjau matyti vaizdus ir aš į tą vaizdą įėjau savo valios pastangomis ir atsidūriau dabartinių tokių lietuviškų daugiabučių kieme. Kieme buvo nedidelė grupelė pasipuošusių paauglių merginų. Norėjau jas užkalbinti, bet mano dėmesys susitelkė į vieną konkrečią merginą. Tai buvo jauna, tarp 18-22 metų, rusvais plaukais, šviesiaodė, pasidažiusi. Priėjau prie jos ir kažkaip paklausiau, ar galiu su tavimi eiti, bet ji nieko neatsakiusi, pradėjo lipti laiptais aukštyn, įėjo į daugiabutį ir pradėjo lipti laiptais aukštyn, o aš nusekiau jai iš paskos. Lipdama pastebėjau, kad ant laiptų mėtosi auksiniai papuošalai vienas po kito, aiškiausiai man pasimatė auskarai, aš jos lipau laiptais aukštyn ir pradėjau jos rinkti į delną, kol prisikroviau pilną saują. Tai čia nebuvo tiesiog vien tik auskarai, tai buvo tarsi ženklai, kurie vedė mane pirmyn. Ir man tuo metu netgi kilo įtarimas toks jausmas, ar tik nebus čia kaip su juodąja rože, jau nuojauta apie kažką pavojingo pajutau. Ir mergina užlipo iki vieno buto ir pro duris įėjo į vidų. Aš bandžiau sekti iš paskos, bet tarp durį atsirado tamsaus gymio, tamsių plaukų vaikinas ir jis nenorėjo manęs įleisti. Ir tuomet aš pasitelkiau moteriškas gudrybės, švelniai paėmiau jį už rankos, pradėjau rodyti jam, kad jis man yra įdomus ir jis pasidavė pagundai. Aš dar jam ištariau, manau, tu prisidirbsi, turėdama omeny jau tokį seksualinį kontekstą ir jis sako, manau, kad taip. Ir tuo metu aš, kaip sakant, sumanipuliavau situaciją ir praslydau greitai pro duris ir įėjau į vidų, į butą, į kambarį. Ir kambaryje labai nustebau, nes pamačiau sceną, kuri priminė ritualą, galbūt net aukojimą. Buvo kūnas paguldytas ant grindų ir apdėtas malkomis. Ir jau jis degė, tas laužas. Aš pamačiau tą visą situaciją ir tą akimirką kreipiausi savo pasąmonę, paklausiau, kodėl mane čia atvedė, ką aš čia turiu pamatyti ir suprasti. Ir tada pajutau, kaip pasąmonė mano kūną apsuko aplink ir aš išlėkiau kaip siela per langą, juodą kosmosą pilną nusėtą gražių žvaigždžių. Ir po šio regėjimo grįžau į savo kūną. Oi, irgi labai įdomi projekcija, be galo įdomi. Tai mane iš karto meta dabar į tą paauglių ratą. Aš matau. Ir Tai ta kuri mergina? veda, ta mergina, žinok, esi tu pati. Taip ir galvojau. Teisingai galvojai. Taip ir galvojau. Aukštesnysis aš, bet aš ją tokia matau balta, tokia suknelė, tokia kaip atlasinė spindinti. Ir tokia labai gražių veido bruožų. Ir kai jinai eina, ne, kai tu sakai, aš seku ir tada tu supranti, kad ji tave veda, kryptį rodo. Ir aš dar renku auskarus, papuošalus auksinius iš paskos į delną. Tai čia rodo jos kaip pėdas, supranti? Pėdsakai. Pėdsakai, taip, pėdsakai, teisingai. Ir tu tos pėdsakus saugai, dėl to tu juos renki.
Įdomi. Tiesiog, žinai, kaip trinu pėdsakus, kaip mes darom. Tai Jo, vat, išvalom, surenkam, kaip sakant. Jo. Tai aš ten seku ne fiziškai einančią merginą, o savo aukštesnįjį aš, ar ne? Jis man rodo kelią. Taip. Aha, bet aš kaip ją pamačiau tiesiog kaip merginą, aš jos nemačiau, kaip tu apibūdinai, kad labai šviesi. Aš ją mačiau taip kaip dabartinį žmogų, kaip kad matau. Jo, bet eterinė erdvė, jinai atrodo šviesi. Taip. Tokia atlasinė suknelė spindinti. Tai tada eikime tą momentą, ji įeina ir aš noriu eiti į vidų, bet manęs neįleidžia tas vaikinas. Jis sargybininkas tos erdvės, tavo šešėlinės erdvės sargybininkas, kuris saugo tą vietą, kad tu neįeitumė. Jisai, žinok, toks kaip irgi testuotojas, ar tu tikrai esi pasiruošusi. Bet žinok, jisai atrodo atpažįsta tą tavo manipulaciją. Bet jisai, kaip supranti, tai manipulacijai nesipriešina, nes jisai tiesiog, man rodo, žavisi tavimi. Kaip tu įvaldai tas energijas, tokia kaip, žinai, kaip ta žiniuonė, kaip tos raganos, regėtojos. Tai tokia, tu man kaip labai atrodo tokia charizma eina, tokia kaip kerėjimas, kerėtoja, granai kerėtoja. Žinau, kuom naudotis kokioje situacijoje, ar ne? Kažkaip gerai įvaldžiusi tas energijų valdymą. Žinai, kaip pakreipti. Kerėjimo meną. Kerėjimo meną. Aišku. Tai tas sargybinis nebuvo dabar tas nusikaltimų autorius, gal taip pasakykime, ar ne? Ne. Jisai tiesiog saugo tą erdvę. Bet jis nėra blogietis. Jis neutralus, žinok, jis tiesiog saugo tą erdvę. Ir geras. Nepagalvojau, aš jau maniau, kad čia tas nusikaltėlis. Ne. Gerai, tai aš jį ten sugundžiau ir ėjau į vidų. Taip, tu ėjai, tu kažkaip perėjai pat tą sluoksnį ir perėjai į erdvę. Ir tu sakai, pamatei ugnį, ne? Taip. Kažkaip aš čia taip įdomiai matau, kad yra ratas ugninis. Aha, aš irgi mačiau panašiai. Ir tam rate esi tu paguldyta. Čia kažkaip ugnies stichija, labai, labai daug ugnies. Aha. Ar dar yra kas nors ten paguldytas, ar tik aš viena? Viena, tu esi viena, aš dabar bandau suprast, kas čia įvyko. Ir man meta, žinok, vaizdinį. Sakau, tu esi kerėtoja, supranti, dėl to man ir rodo tave kerėtoja. Kažkaip toks jausmas lyg tave ir bando sudeginti, kažkas tokio. Ar tai yra kažkoks tai tas laikotarpis, kaip gal raganas degino? Taip, labai labai vibruoja, nes aš matau ratas aplinkui, uždegta po to, toksai kaip per vidurį, žinai, kaip rišdavo tas raganas, moteris žiniuonės tos tokias, į tave laiko pririštą. Tai gyvas degino? Gyva, žinok, praplėšė tau tos naktinius, rodo, kažkaip su naktinis tarsi buvo tokia balta, kaip suknelė, bet eterinė erdvė pasirodė kaip atlasas, graži suknelė, ne? Tai čia atitikmuo tavo rūbų irgi, kaip tu fiziniai erdvėjai buvai su tais naktinukais tokiais, tokiais sušlikutėm ir sudraskytėm. Gal naktį buvo koksai pagrobimas
žinai, kai nelauki ir nesitikė. Tai va, dėl ko aš galvoju, kodėl man tą juodą dangų taip rodo. Juodas dangus ir toks kaip grinai iš pasalų Dėl to įsibrauna. aš išskridau į juodą dangų irgi, kur sakiau, žvaigždėtą dangų Taip, išskridau. labai jo teisingai, nes labai buvo gražus vakaras, labai labai šilta, daug žvaigždžių. Buvo aš irgi mačiau be galo daug žvaigždžių, tas momentas toksai gražus buvo. Taip, tas momentas, tas buvo labai gražus ir taip atrodo ant tiek daug kančios, bet tavo žvilgsnis, žinok, ašaros rieda. Bet tavo žvilgsnis toks, kad aš matau paskutinį grožį. Tai yra paskutinis užfiksuotas momentas. Eina sau, tai aš tą paskutinį momentą ir pamačiau, va tą. Gerai, tai ką aš ten, kaip sakai, ar ne, ką aš toje reinkarnacijoje dariau, kam aš ten nepatikau, ką aš ten prisidirbau, kabutėse. Nieko tu neprisidirbai. Kam aš užkliuvau, su kokiamis žiniomis. Aš kažką išgelbėjau, ar neišgelbėjau, kas ten vyko toje reinkarnacijoje. Kerėtoja eina žodis, tu esi kerėtoja. Užburi vyrus, kažkaip ragana šaukia. Kažkaip daug gerbėjų. Nori tavo dėmesio su žolelėm, tu tokiu kaip žolininkė, man rodo. Aha, bet kaip tik traukianti vyrų dėmesį? Todėl, kad tu išsiskiri. Ir tu nieko specialiai nedarai, kad juos tenais... Pas tai tokia charizma eina, žinok, kad vyrai kažkaip įsimyli. Ir kažkoks, man rodo, toksai kaip obses, toksai visas. Nes tu neatsakai jo meilę kažkaip, tau jis neįdomus kaip žmogus. O jis ten turi ir pinigų, toks kažkoks kaip bajoras, kažkoks, žinok. Ai, tai čia jis už, kaip sakant, nesulaukęs atsako ar galvoja, kad jeigu ne man, tai ir niekam maždaug. Taip. Tavęs nebus tada. Kažkoks labai įtakingas jisai. Bažnyčia, irgi matau, katalikų, jisai kažkaip tave apkaltina tą raganavimu ir tais kažkaip laikais, čia kažkaip bažnyčia irgi labai yra įsisukus. Ne tai, kad jis pats degina, bet jisai tave apkaltina. Jisai suorganizuoja. Jisai pinigus sumoka, kad viską padarykit, kad jinai dingtų. Čia kažkoks jisai sudemonėjęs visiškai. Apsisilėjęs toks, fu. Kokia tai šalis? Kaip įdomi, žinau, kažkaip lyg Škotija, Airija, Škotija labiausiai. Pirmas žodis Škotija buvo, net nepagalvojus. Gerai. Ir ten kas ten pati bažnyčia mane paaukoja, sudegino. Kaimelis kažkoks. Ten kaimelis, toks miestelis nedidelis. Tai o kur mano šeima, aš jos neturėjau? Man rodo, kad tu kažkaip atskirai gyvenai, aš nematau, kad tu būtum ištekėjus ar vaikų turėtumai. Jauna, tu supranti, kažkur tau apie nuo 18 iki 20 metų. Oho. Aha. Aš tokia jaunutė ir mačiau irgi. Kai su rusvais plaukais, šviesi oda, mėlynos akys. Taip. Gerai. Tai mane pasąmonė dabar atvedė, kad pamatyčiau šitą įvykį ir sutvarkyčiau, ar ne? Taip. Gerai, tai aš tada viską regresuoju atgal ir viską plazminė ugnimi ir viską absoliučiai deginu. Viską naikinu, regresuoju atgal ir neleidžiu šitam įvykiui įvykti.
Mhm. Kažkaip aš tą gyvenimą, aš vis tik randu, nežinau, randu tikrą meilę, vyrą, aš sukuriu šeimą. Taip, aišku, gali keisti taip, kaip tu nori. Ir kad tuo laiku yra lengvai prieinama visa įvairi žolelių magija. O kad vyrai tave įsimyli, tai čia jų problemos. Na, gerai, padarom taip, kad tu sukuri nuostabią šeimą, sutinki nuostabų jaunuolį. Taip, ir jis manęs saugo nuo tų kitų žvilgsnių. Taip, tu apsaugota, gerbiama. Ir aš toliau dirbu su savo žolelėmis. Mhm. Tai dabar visi ten mano tie kūnai išdarkyti, sielos fragmentai, viską aš juos susirinku, kur jie dabar ten klaidžioja. Prisimeni, kur tu man sakei per tą, kur mes buvom tuneliuose per tavo projekciją ir kur tu matei skendimą ir sakei, jauti dar ugnį, kad buvau sudeginta kažkur. Aha, aš atsimenu. Čia šitas? Taip, čia, žinok, wow. Nes aš po šitos hipnozės klausiu pasąmonės, kada ir kur aš buvau sudeginta. Ir man vat atėjo per projekciją. Geras. Parodė, ne? Parodė. Nes man buvo taip įdomu, galvoju. Ir man kažkas ėjo irgi su tais raganų laikais. Oho. Geras. Taip jautėsi. Tai kažkaip toj projekcijoje negalvojau, kad čia su tom susiję, galvojau, kad čia kažkaip su kažkuo kitu bus susiję. Aha, gerai, tai tiesiog susirenku aš tada savo visą informaciją, savo kūnus sugydau, nukreipiu absoliutą šviesą visą šitą erdvę, visą šitą, kur buvo ta neteisybė. Tas tunelys, ne, kur tavo tas fragmentas, jisai tavo tas fragmentas klepsnojantis atrodo, žinai, su tokia agonija, nes labai skausminga mirtis. Ir ta agonija, aš matau, kad tenais kaip ir liko ir dabar ta tokia kaip fragmentas, ne, toks ugninis kyla, išeina iš to tunelio, eina į šviesą, absoliutas kažkaip, matau, sutvarko, sugeneruoja, išgydo, kad tu taip nedegtumai, nes labai daug karščio, nes aš dabar jaučiu, žinok, visas kūnas karščių, išpiltas. Kažkaip, jo, tave nugesina, užpila, žinai, absoliuto vandens ir sugrįžta, aš matau, sugrįžta tavo dalis į tave, įeina, kaip susirinktumai, žinai, savo šūkį. Tai visą savo informaciją susirinku. Nieko aš ten toje vietoje nepalieku, viską transformuoju į baltą šviesą ir šitą atsiminimą irgi integruoju kaip jau žinojimą, kaip informaciją, bet ne kaip kažkokį tai ne šešėlį, aš jau priimu, ar ne, šitą į save. Taip, ir kai tu pasakai žinojimą, ir aš prieš tai labai, labai gerai užuodžiau rožių kvapą. Ir man rodo, kad tu kažkaip darei rožių arbatas. Dar sakiau, ar nebus su rožė susiję. Bet jau šį kartą ne juoda, o raudona, žinai. Rožių žiedlapį ir maišydavai su kitom, tom vyras pradėjo pjaut žolę, įsivaizduoji. Ne veltui apie rožės kalbam, palauk, tai pakeisiu kambariuką. Aha. Su žolelėm, tom kitom kvapniom tokiom, kur tu supranti, tu tą arbatą įsipili ir tas rožių kvapas taip pasklinda, žinai, rožėsgi tą širdies čakrą atveria, galbūt tu paruošdavai tas rožės ir per skonį, per tavo savo, žinai, darbą ir tie vyrai kažkaip tais, nes matau, kad gerdavo tą arbatą, kažkaip kaip ir pardavinėdavai, supranti, tu jas turėjai savo kažkokią kaip ir parduotuvėlę.
Bet va kažkas tai apkaltino to witchcraft, raganavimu. Bet tais laikais kaip lengva buvo apkaltinti, ar ne, biški kas nepatiko ir greitai. Mhm. Ir jokių apsaugų, jokių teisių, Iš viso nieko net netirdavo jokių žmonių. teismų, nieko, kad tu ten galėtum apsiginti, vat naktį ar ne, iš lovos su pižama tiesiai į laužą. Mhm. Eina sau. Taip. Gerai. Mhm. O dar ar aš susitvarkiau dabar ten viską? Mhm. Tai yra, ačiū pasąmonė, kad parodė man. Dabar ta mano šešėlinė erdvė, kur tas apsauginis yra, ar jis ten daugiau saugo kažkokios informacijos? Žinok, jo nebeliko. Nebeliko? Čia buvo tik tam įvykiui likusi kažkokia tai erdvė? Taip. Kaip įdomiai. Mhm. Gerai. Aš dar ir į save integruoju visas tas žinias apie žoleles, apie arbatas, viską, ką žinojau, aš noriu tą viską prisiminti. Gerai, užgydau tą savo sielos žaizdą. Ir tada manau, kad viskas su šita projekcija kaip ir aišku, ar ne? Mhm. Gerai, uždarau aš ją. Gerai.